Labas vakaras, brangūs krepšinio gerbėjai. Sveikiname su jumis iš Palangos, Palangos sporto centro arena. Niukirkas, Giedrius Staniulis bei Julius Kazakauskas. Čia Semas Thompsonas ir pirmasis jo nepavyksta. Svečiams iš Prienų. Čia Semas Thompsonas. Greitajame pūlime. Tikrai gerai atrodo rungtynių pradžioje garždai. Taškų iš pokrepšio susirinkti nepavyko, bet Runkauskas laisvas. Gal netgi, sakyčiau, pagerėjęs kamulio skirtimas lyginant su praėjusiu sezonu visai džiugina. Sergiūnas. Įmestas kamulys Bergaudu, šis liko prieš Niukirką, čia labai gerai Prienų. Nu tai žinoma į naudą Prienų Lavos Gas ekipui. Metrikis iš toli ir pirmasis taiklus Prienų komandos. Labas Gas žaidėjas. Bet klaida atsako ir Gargždai. Čia Mintautas Mockus atakos smaigalyje ir dėjimas iš viršaus. Čia Brandonas Braunas, štai taip atsako Džiaugs, be jų ekipų pataikymas. Niukirkas siautėje, tiesiog pūlime, kas bandė užsiimti geresnę poziciją po krepčių, ten gerai, gynyboje dirbo Washingtonas, Rūkis išvestas metimui. Trys taškai. Mažai erdvės, bet aš jį vakarą prometė jau tris tolimus metimus, Giedratis ir galbūt dabar pritrūko drąsos. Distancijos Staniulis, visai nebloga situacija metimui, dar pavyko atrasti Staniulį, o čia Kazakauskas iš kampo. Bet Beniušiui pataikyti nepavyksta. Oi, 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 oi. Metrikis ir vėl nuo jo atsitraukusi Gargždų gynybą ir vėl. Ir vėl už tai varžovus baudžia klaidas. Niukirkas iškišo perdavimą Mindaugui Stašiui. Šis niekieno nedengiamas atsako. Šis dėl patekimo į Citadelę Karaliaus Mindaugo taurės grupio tapo Džailinas Washingtonas. Niukirkas kaip lengvai suklaidina ir Sargiūną, ir Giedraitį, pašokdina visus. Ir Mindaugas Stašys. Šio vakaro šeimininkai Gargždai dar kartą klysta. Gargždiškė Osbornas. Greita. Lieka 4 sekundės. Puikiai išvestas metimo į Džiošas Niukirkas. Lopelnai čia aišku. Mažiau nei pusantros minutės. Labai gerai skaito dabar žaidimo Julius Kazakauskas. Jo rezultatyvus perdavimas. Visai neblogos padėties prameta. 76-67. Gargždai įsirašo pirmą